Seimui palaiminus elektros tiekimo rinkos liberalizavimą, gyventojai privalės patys pasirinkti nepriklausomą elektros tiekėją. Procesas bus įgyvendinamas keliais etapais. Pirmieji apsispręsti turės daugiausiai elektros suvartojantis gyventojai. Liepą jie gaus visuomeninio tiekėjo Ignitis laišką apie galimybę pasirinkti elektros tiekėją. Sprendimą jie turės priimti iki gruodžio 10-osios ir pasirašyti naują elektros tiekimo sutartį. Likusieji gyventojai apsispręsti turės palaipsniui iki 2023 metų. Nepasirinkusieji nepriklausomo tiekėjo už elektros energiją mokės 25% brangiau.